Trejus metus legionieriaus duona krimtęs buvęs Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkas Tomas Delininkaitis sugrįžo į gimtąją Klaipėdą. 1,90 m ūgio 80 kg svorio atakuojantis gynėjas vasario pabaigoje abipusiu susitarimu paliko Ispanijos Murcijos klubą, rungtyniaujantį aukščiausioje lygoje. Krepšininkas tvirtino, jog taip ir nesulaukė rimto paaiškinimo, ko iš jo buvo laukiama Ispanijoje. Todėl gerai nesijautė nei jis pats, jo darbu nebuvo patenkinti ir klubo vadovai. Nėra malonu žaisti tokioje komandoje, kai tu visą sezoną pralaiminėjai. Visų pirma, aišku, niekas nemėgsta pralaimėti. Ir aš taipogi ir nežinau, gavusi taip, kaip gavusi. Ir aš galiu pasakyti, tik tai įsėdau ne į tą traukinį. Ta prasme, nu, nepataikiau į tą komandą. Treneriai negalėjo manęs išnaudoti ir gaila, aišku. Krepšininkas tvirtina dar nesulaukęs nė vieno pasiūlymo, tad šiuo metu palaiko fizinę formą Klaipėdoje. Kaip be būtų keista, pasiūlymų neturiu iš vis šiai dienai nei vieno. Dėl to ir treniruojasi individualiai, palaikau formą. Aišku, ir tas laikas liko, kaip pasakyti, iki sezono pabaigos daugmaž visoms komandoms liko 3 mėnesiai, gal 3,5. Ir dauguma jau komandų yra visos sukomplektuotos. Taip kad kažko dabar tikėtis įspūdingo pasiūlymo, aišku, tikėsi, bet nėra tokių labai didelių vilčių. Panašaus kaip ir Tomas likimo sulaukęs Simonas Serapinas pasirašė trumpalaikę sutartį su Klaipėdos Neptūnu ir gina klubo garbę. Tomas Delininkaitis karjeros pabaigoje svajoja žaisti Uostamiestyje, tačiau dabar tvirtina bijantis traumų, kurios gali sugriauti visą karjerą. Iš vienos pusės ir traumos tikimybė yra didelė, žinot, dabar atsivaut Neptūnui, be jokios atbijobės norėčiau aš, bet iš vienos pusės kaip pasvarstai, kad neduok dėvę, kad kas nors atsitiktų, ne, ir vis tik aš noriu žaisti aukštesniam lygį krepšinį. Krepšininkas į ateitį žiūri optimistiškai. Tomas Delininkaitis tikisi vasarą sulaukti kvietimo į Lietuvos rinktinę ir iki rudens būti puikios formos. Esą tuomet ir sulauks rimtų pasiūlymų.